Siena vietoj krepšio. Pažymėkite liniją ant abiejų komandų sienų kaip vartus. Du kiekvienos komandos žaidėjai atliks saugų vaidmenį ir atsistos prie savo komandos linijos. Žaidėjai atlieka perdavimus ir turi varytis kamuolį pagal įprasto krepšinio žaidimo taisyklės. Tačiau norėdami pelnyti taškus, turi mesti arba spirti kamuolį į sieną žemiau linijos. Niekas negali patekti į zonas išskyrus saugus. Saugai gali judėti kur nori, jei tik lieka savo zonoje. Saugai keičiasi po kiekvieno taško.